Tęsime reporterio laidą. Pasaulio šiuolaikinės penkiakovės žvaigždės atvykstančios į Lietuvą bus priverstos varžytis avarinėme sostinės Lazdynų baseine. Organizatoriai planuoja akis badančius apsilaupiusio baseino trūkumus slėpti po reklaminiais stendais. Viena šiuolaikinės penkiakovės federacijos vadovų Andrejus Zadneprovskis sako, užsienyje yra tekę varžytis ir prastesnėmis sąlygomis. Laura Sadauskaitė Zadneprovskienė, Justinas Kinderis ir kiti mūsų šalies penkiakovininkai seniai pratę matyti jau ketvirtą dešimtį baigiančios skaičiuoti Lazdynų baseino nutriušusias sienas. Vasarą šias grožybės savo akimis išvys planetos šiuolaikinės penkiakovės elitas, kuris Vilniuje grumsis dėl pasaulio taurės. Varžybų transliacijas stebės visas pasaulis. Lietuviai tikisi, kad raudonuoti ir teisintis neteks. Kaip mano uošvis sako, na, protingas nieko nesakys, o kvailas nepastebės, tai galima taip pasakyti keliais žodžiais, bet iš tikrųjų taip, problema yra, yra dėl baseino, dėl na, naujų bazių naujumo, patrauklumo ir taip toliau ir taip toliau. Lietuvoje apsilankę tarptautinės šiuolaikinės penkiakovės federacijos atstovai įvertino baseiną ir kitas Vilniaus vietas, kur bus rengiamos aukščiausio lygio varžybos – lengvosios atletikos maniežą ir Vingio parką. Svečiai įsitikinę, kad Lietuva veidų į purvą nekris ir tinkamai surengs finalinį etapą. Įspūdžiai geri, apžiūrėjome visus objektus, kuriuose planuojama rengti varžybas ir tikrai nesame nusivylę, ką pamatėme. Džiaugiamės, kad šiuolaikinės penkiakovės elitas susirinks Vilniuje, nes Lietuvos penkiakovininkai yra labai stiprus paskutiniais dešimtmečiais. Finalą planuota rengti Druskininkose naujame sportininkų rengimo centre, tačiau dėl vėluojančių stadiono statybų varžybos paskutinę minutę nuspręsta iškelti į Vilnių. Organizatoriai įsitikinę, kad pasenusios sostinės bazės svečių neišgazdins. Mes plaukdavome ir baisesnėse, pas mus pasaulio taurė vyksta, pavyzdžiui, Italijoje kiekvienais metais. Tiesa, šiais metais nebus, bet prieš tai anam olimpiniam ciklį, tai keturis kartus, tai ten baseinas pastatytas dar 68 metais. Žinot, ir sakyčiau, jo stovis nieka geresnis už mūsų Lazdynų, bet su mūsų technologijom galima šiek tiek ir pagražinti ir, sakau, ten reklaminį kažkokį banerį. Buvo ieškota ir alternatyvų, bet jų nedaug, nes sostinėje yra tik vienas 50 metrų ilgio baseinas. Kilnojamo baseino idėja atmesta. Buvo svarstomas ir trumpalaikio baseino atsivežimas į Lietuvą ir tarptautinė federacija galbūt šiek tiek prisidėtų, bet dėl vieno renginio tai yra per brangu, tai yra kalba apie 200 000 eurų. Organizatoriai vylėsi, kad kosmetinį lopimą Lazdynuose padės atlikti sostinės valdžia. Savo ruoštų premjeras tik bejėgiškai skėsčioja rankomis. Kiek man žinoma, bent iš darbo dar praeitoje vyriausybėje tam tikri sprendimai buvo padaryti. Ir tiesiog reikia dabar realizuoti, ar bus spėta iki čempionato, aš nežinau, bejoju tikrai, kalbant apie rekonstrukciją baseino. Bet kiek žinau, yra, aišku, nekalbant ne apie šitas varžybas, yra Kaune baseinas, kuris atitinka reikalavimus, gal ten gali daryti. Gal tada, na, lauksim kažkokių atsiliepimų, tarkim, užsienio spaudoje. Tokie atgarsiai, manau, labiausiai spyrė į užpakalį, bet mūsų valdininkam, na, jie užsiauginę labai tokią tvirtą storą odą, kad jie netgi ir turstyrių nejaučia. Nedžiugina vaizdas ir Žemaitės gatvėje esančiame lengvosios atletikos manieže. Čia turi vykti fektavimo varžybos. Organizatoriai vilėsi, kad viską atpirks jojimo, kombinuota bėgimo ir šaudimo rungtis. Jos birželio pabaigoje vyks vasariškame Vingio parke. Manoma, kad renginys kainuos 500 000 eurų, o dėl čempionų vardų grumsis po 36 vyrus ir moteris. Reporteriai Edgaras Maslauskas ir Donatas Grybauskas, Vilnius. Kauno autobusų stotis atidaroma po rekonstrukcijos. Statytojai tikina, kad tai bus moderniausia Lietuvos stotis su išmane valdymo sistema. Tai šito priekio gal nereikėjo nuimti. Darbininkai jau ardo laikinosios autobusų stoties iškabas. Prie Akropolio laikina stotis buvo 1,5 metų. Keleiviai nuo antradienio galės keliauti iš rekonstruotos stoties senojoje vietoje. Vienas dalykas yra patogiau, o be to mes ir įpratę visi esam, taip kojas ir veda būtent ten konkrečiai, nes čia kažkaip buvo neįprasta prie to prekybos centro didžiojo. Nebuvo didelio skirtumo, kadangi atstumas netoliese, tai su viešuoju transportu geriau iš anos stoties susisiekti. Kada ten bus atidaryta, jau atsibūdu šitaip toli. Rytoj? O gerai, kad susitikom, nežinau. O kas atsibūdo, sakot? Kad labai toli ateit nuo sustojimo, o ten tik per perėją perinį, čia pat viskas.
Bėgo man mikriukas stovi. Rekonstruotos autobusų stoties pastato plotas 20 kartų didesnis už senąją. Didžioji statinio dalis išnuomota prekybininkams. Įrengta ir pirmoji Kaune vieša 190 vietų požeminio automobilio aikštelė. 2 valandas čia palikti automobilį bus galima nemokamai. Senas pastatas tarnavo autobusų stočiai 80 metų. Ir dabar praktiškai jisai yra integruotas į visą pastato struktūrą. Ir tenai yra padarytas pirmam aukšte restoranas, toks kavinė, sakysim, o antram aukšte yra biuro patalpos. Naujojoje stotyje įdiegta elektroninė valdymo sistema. Į domenų bazę jau suvesti visų autobusų numeriai. Sustojimo aikštelėse sumontuoti specialūs davikliai. Iš jų informacija apie sustojusius autobusus realiu laiku bus perduodama į švieslentes. Keliamės iš popieriaus į kompiuterius. Visa informacinė sistema bus teikiama ekranuose. Ir informacinė sistema teikiama, vadinama, gyvai, tai yra toks, koks yra tikras rezultatas, o ne numatytas pagal tvarkaraštį. Taip pat keleiviai matys yra įlaipinimo laikas, jeigu nutrauktas reisas, tai irgi yra atitinkamai informuojama. Naujoje Kauno autobusų stotyje bilietus pardavinės 4 kasininkės, tačiau kad nesusidarytų eilės, bilietus bus galima nusipirkti ir be jų pagalbos. Čia įrengtos 3 savitarnos kasos. Čia atsiskaičius kortele bus galima patiems įsigyti bilietus. Taip pat norint pasitikrinti ir autobusų maršrutus. Palengvinimas ir besinaudojantiems siuntų tarnybą. Išsiųsti ir pasiimti siuntą bus galima net neišlipus iš automobilio. Tam specialiai šalia stotyje suprojektuota nauja gatvė. Siuntos drive langelis. Visi esame pripratę ir žinome, kas yra McDonald'o drive langelis, tai čia yra galbūt analogas ir siuntas bus galima smulkės siuntas. Tiek priduoti, tiek pasiimti, neišlipant iš automobilio. Tai tikimės, kad mūsų klientai bus patenkinti tuo, nereikės parkuotis, privažiuoji, pridavėjai, gavai dokumentą ir važiuoji toliau. Skaičiuojama, kad Kauno autobusų stotyje didžiausi keleivių srautai Lietuvoje. Per dieną iki 10 000 žmonių. Visi autobusai čia užsuka 2 kartus. Jeigu žiūrim, lyginam Vilnių ar Klaipėdą, tai jie yra kaip galiniai taškai. Pas mus eismas didelis ir mes turime užtikrinti būtent tą didžiulį srautą. Mes apie 700, kartais 800 autobusų, bet panašiai apie 700 autobusų per dieną turime aptarnauti. Rekonstrukcija kainavo 9 milijonus eurų. Finansuoti statybas stoties valdytojams padėjo prekybininkai. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Jungtinių Amerikos valstijų pietuose audros, tornadai ir potvyniai pražudė 19 žmonių, daugiausia aukų Džordžijos valstijoje. Taip po savaitgalį praūžusių audrų atrodo Olbanio miestas Džordžijos valstijoje. Jam smogė tornadai, daugybė kilnojamųjų namelių pavertė nuolaužomis, o būtent tokiuose namuose su ratais mieste gyvena nemažai šeimų. Apie artėjantį viesulą gyventojus įspėjo sirenos. Kai išgirdome sirenų garsą, pažiūrėjau, kas darosi lauke ir pamačiau, kad jau sutemo, pučia stiprus vėjas. Pasakiau vaikams, kad turime pasislėpti spintoje. Kai tik užsidarėme, smogė tornadas. Lakenijos šeimai pasisekė, per audrą niekas nebuvo sužeistas, o ir namas išsilaikė. Buvo toks jausmas, tarsi prie mūsų visų greičiu artėja traukinys. Namas buvo užverstas medžių šakomis. Iš pradžių pamaniau, kad jis net laikė ir sugriuvo, bet kliuvo tik mūsų furgonai, ant jo užvirto medis. Kitiems valstijos gyventojams teko didesni išbandymai. Daugiau kaip 200 km per valandą greičiu praūžęs tornadas jų namus susmulkino į šipulius. Skaičiuojamos ir žmonių aukos. Vien Džordžijoje savaitgalį stichija pražudė mažiausiai 15 žmonių. Tai, kas čia įvyko, yra nesuvokiama. Kilnojamųjų namų parkas atrodo tarsi per akimirką subyrėjęs. Iš namų liko tik nuolaužas, kurias tornadas išvaistė po aplinkinius miškus. Nelaimės vietoje juntamas stiprus dujų kvapas, nes pažįstas dujotiekis, žmonės verkia, aplink mėtosi nuolaužos. Dar 4 žmonės žuvo Misisipės valstijoje, kai audros pradėjo smarkėti. Tačiau ekstremalūs orai vien tik 2 valstijomis neapsiribojo ir pasiekė net Pietų Karoliną bei Šiaurinę Floridos dalį. Alabamoje po audros be elektros liko 29 tūkstančiai namų. Kai kuriuose Džordžijos ir Misisipės apygardose paskelbta nepaprastoji padėtis, kad būtų galima greičiau padėti be pastogės likusiems gyventojams. Dalį jų priglaudė bažnyčios. Mes ieškosime žmonių ir užtikrinsime jų saugumą tol, kol įsitikinsime, kad padaryta viskas, kas įmanoma. Paieškos tęsis tiek, kiek reikės, mes nesustosime.
Jungtinių valstijų vidurio ir pietryčių regione tornadai dažniausiai siaučia pavasarį. Sausi tornadai reti, bet kartais jų pasitaiko, ypač pietinėse valstijose, ir jie gali būti labai galingi. Ekstremalių orų keliamas pavojus išlieka ir šią savaitę. Kalifornijoje dėl potvynių gyventojams patariama evakuotis, o Niujorke laukiama kone uraganinio vėjo bei lietaus. Reporterė Olga Nikolaeva. Sniego lavinos užverstame Italijos viešbutyje gelbėtojai rado 3 gyvus šuniukus. Tai suteikė vilties, kad po griuvėsiais gali būti ir išgyvenusių žmonių. Po nelaimės praėjo 5 dienos ir 23 viešbutyje buvę žmonės iki pirmadienio vis dar buvo laikomi dingusiais. Milžiniška sniego lavina palaidojo centrinėme Abruco regione esantį viešbutį, pražudė 6 žmonės, 7 kūnas rastas pirmadienio vakarą. 9 asmenys, tarp jų 4 vaikus, pavyko išgelbėti. Kad išgyventų, jie valgė sniegą. Pasak gelbėtojų, nuslinkus lavinai viešbutį užgriuvo 40 tonų sniego, tad reikia skubėti, nes oro sąlygos nelaimės vietoje prastėja, sniegas gali greit virsti ledu. Kazachstano sostinėje Astanoje susirinkę Sirijos sukilėlių ir vyriausybės atstovai derybose dėl taikos nepažengė į priekį. Sukilėliai siekia paliaubų tesimo, Bašaro Asado režimas reikalauja, kad jie nusiginkluotų, už tai neva gaus amnestiją. Derybininkai bendrauja per tarpininkus. Į viešumą pateko Rusijos, Irano ir Turkijos pastangomis surengto susitikimo baigiamojo pareiškimo projektas. Jame rašoma, kad bus sudaryta trišalė komisija, kuris stebės, kaip laikomasi paliaubų. Bendrovės Samsung paskelbė tyrimo išvadas dėl užsidegančių ir sprogstančių telefonų. Nustatyta, kad Galaxy Note 7 modelio telefonuose naudotos ličio jonų baterijos greit perkaisdavo ir dėl to užsiliepsnojo arba sprogo daugiau nei 100 telefonų. Galaxy Note 7 buvo oficialiai pristatytas rugpjūtį, bet po 2 mėnesių bendrovei teko atšaukti milijonus gaminių, pasipylus skundams dėl incidentų. Samsung nutraukė gamybą, paskelbė patyrusi maždaug 5 milijardų dolerių nuostolį. Bendrovės vadovai žada keisti visą baterijų gamybos procesą, kad tokių atvejų nepasikartotų. Kauno Žalgirio šią savaitę laukia 2 Eurolygos dvikovos. Antradienį namie Lietuvos čempionus egzaminuos Maskvos CSKA krepšininkai. Nuo 2000-ųjų kauniečiai prieš maskviečius nelaimėjo nė karto. Žalgiris iš viso pralaimėjo 17 rungtynių. Treneris Šarūnas Jasikevičius sako, kad dėl griežto rungtynių grafiko rengtis akistatai su Eurolygos lyderiais trūksta laiko. Komanda kartoja derinius, strategas vilėsi, kad auklėtiniai kovos negailėdami jėgų. Pasak Jasikevičiaus, reikia žaisti agresyviai ir dar nebijoti rizikuoti. Žalgiris pralaimėjo 4 iš pastarųjų 5 rungtynių ir turnyro lentelėje yra 13. CSKA žvaigždynas pirmauja Eurolygoje. Bus labai sunku. Iš kitos pusės tikrai norėčiau, kad vyrai eitų aikštelę be jokio presingo, taip toliau žaidžiant prieš Europos čempionus. Kaip sakant, eit kažkur stengtis būti agresyviem, kažkur stengtis būti ambicingiem, kažkur rizikuoti. Bet svarbiausia palikti aikštelėje, kaip sakant, širdį. Australijos teniso čempionate paaiškėjo visos ketvirtfinalių poros. Į ketvirtfinalį žengė ispanas Rafaelis Nadalis, o serbą Novaką Džokovičių iš turnyro išmetęs uzbekas Denisas Istominas pritrūko jėgų sukurti dar vieną sensaciją. Melburno kortuose toliau dominuoja Serena Williams. Rafaelis Nadalis vėl demonstruoja solidų žaidimą. 8-finalį ispanų iššūkį metė Gaelis Monfilsas iš Prancūzijos. Nadalis laimėjo 1 du setus, 3-ame pripažino varžovo pranašumą, o pergalingą šuolį atliko po 4 setų kovos. Gaelis vienas iš charizmatiškiausių žaidėjų pasaulyje. Prieš jį visada įdomu žaisti. Pradžioje žaidžiau gerai, bet 3-ame sete neišnaudojau gerų progų. Labai džiaugiuosi patekęs tarp 8 geriausiųjų. Ketvirtfinalyje Nadalio laukia dar rimtesnis varžovas, 3-oji planetos raketė Milošas Raoničius. Kanados tenisininkas Robertui Bautistai Agutui pralaimėjo 1 setą, bet buvo stipresnis kitose 3-ose ir 3-ą kartą iš eilės pateko į ketvirtfinalį Melburne.
Kita ketvirtfinalio porą sudarys bulgaras Grigoras Dimitrovas ir belgas Davidas Gofinas. Dimitrovas sustabdė Melbourne'e įsismarkavusi Denisą Istominą iš Uzbekistano. Novaką Džokovičių sensacingai palaužęs Istominas pritrūko jėgų ir po keturių partijų kovos nusileido Dimitrovui. Gofinui taip pat užteko keturių setų nugalėti aštuntąją pasaulio raketę Austrą Dominiką Tiemą. Moterų turnyre Serena Williams tęsė pergalingą žygį ir pirmosios planetos raketės medžioklę. Nenuilstanti 35-erių amerikietė aštuntfinalyje įveikė čekę Barbarą Stricovą. Antrai pasaulio raketei Williams iki septinto triumfo Australijoje lieka trys žingsniai. I think it's impressive. I think in general Manau, kad yra įspūdinga, kai žmonės mano metų gali žaisti aukščiausio lygio tenisą. Vynos ir aš jaučiamės, lyg mums būtų 8 ir 9 metai. Tikriausiai dėl to mes vis dar žaidžiame taip gerai. Dėl vietos pusfinalyje Williams žais su Joana Konta. Geriausia Didžiosios Britanijos tenisininkė užtikrintai patiesė Rusiją Jekaterina Makarova. Penktoji pasaulio raketė Karolina Pliškova įveikė aštuntfinalio barjerą. Jai užteko dviejų setų nugalėti vietos ir galių, karštai palaikoma Darija Gavrilova iš Australijos. Dėl vietos pusfinalyje Pliškova žais su pirmą kartą po 17 metų pertraukos į didžiojo kirčio turnyro ketvirtfinalį patekusią kroatę Mirjana Lučič-Baroni. Reporteris Edgaras Maslauskas. Ir apie antradienio dienraščio Lietuvos rytas temas. Svaigimės gėjos karjera subliuško su trenksmu. Nuo mezgimo staklių į Seimo rūmus tik tai neilgam. Valstiečių vedlio Ramūno Karbauskio globotinės Gretos Kildišinės žvaigždė politikos padangėje žibėjo ryškiai, bet trumpai. Po Lietuvos ryto tyrimo parlamentarijai teko trauktis. Pradėjusi politikės karjerą, Kildišinė investavo į grožį, patobulino kūną, anksčiau jie atrodė kitaip. Rasos Karmazaitės, Astos Martišiūtės rašinys. Staiga sukruto, kilus skandalui dėl automobilio, kurio važinėjo Kildišienė, nuomos, ne vienas Seimo narys puolė skubiai pildyti savo privačių interesų deklaracijų, tarp jų konservatoriai Andrius Kubilius ir Dainius Kreivys. Neturi ramybės, kas vakarą perkratau savo žodžius ir galvoju, ar nepasakiau to, ko negalima, ar nepažydžiau apsaugos sąlygų, kalbėjo Laimutė Stankūnaitė, kuri nuotoliniu būdu liudijo Šiaulių teisme, kur atversta jos skriaudikų byla. Svetur netraukia, Lenkai kaip niekada vangiai svarsto galimybę išvykti dirbti į užsienį. Valdžia džiaugiasi tautiečių sėslumu, o ekspertai spėlioja, kad žmonės nuo emigracijos atgraso dosnios išmokos tėvams. Žurnale Stilius ūkio ministrui buvusiam Jonavos merui Mindaugui Sinkevičiui ir jo sužadėtiniai šie metai išskirtiniai. Jų laukia pokyčiai ne tik karjeroje, bet ir asmeninėme gyvenime. Daugiau temų antradienio dienraštyje Lietuvos rytas. Netrukus Daivos Žeimytės pokalbis ir orų prognozė. Gero vakaro.